pati, prisėdė kitos sės. Nes kanonieris stadionų šiandien garsiai sprogės. Nepasiduosim netgi jeigu visi vėjai prieš mus būtų. Jeigu einame iš galo, reiškia spardome kitus. Pirmas blynas. Pirmas blynas pas begemotą. Vai, gedai. Atvažiavai į svečius, nu čia gal nepasakytum, kad svečiai, į namus. Pirmą kartą iš tikrųjų privalėjau, iš tikrųjų norėjau ant sezono rungtynių kažkokių atvažiuoti, bet taip gavosi, kad jau po sezono, bet norėjau iš tikrųjų savo akimis pamatyti, kaip čia viskas atrodo. Duot Giedriui patarimų, ką mačiau per nuotraukas, kaip kitaip turėtų būti ir matau, kad Giedrius į tai atsižvelgė ir aš manau, kad kitam sezonui šitas baras bus dar jaukesnis, negu buvo šiame pasibaigusiam. Nu, iš tikrųjų taip, ko čia trūksta, tai trūksta atributikos turbūt daugiau, ar ne? Atributikos gali sunešti. Fanai mūsų, fanai kurių mūsų yra fanai. Daug internete, bet realiai nėra. Ne, nu tai čia žinai, aišku, Hebros negalima irgi kaltinti, tai bet kokiu atveju, kiek čia buvo stebimos turbūt kokios 4-5 rungtynės, ar ne, šitam bare jau. Plius minus. Vienos rungtynės buvo nutikinčios pakankamai optimistiškai, bet kitos buvo taip, nu, šiek tiek mažiau, ar ne? To, ką turėjom prieš tai bare, kai turėjom šio sezono atidarymą, kažko pakartoti turbūt nepavyko. Jo, bet aš labai tikiuosi, kad pavyks dar geriau padaryti ateinančiam sezone, kuris jau už kelių mėnesių prasidės. Atrodo, tik baigėsi sezoną, savaitę pailsėjom, iš tikrųjų to poilsio reikėjo. Aš manau, mums visiems pavargam nuo šio sezono. Tikrai sezonas buvo įspūdingas, mano nuomonė. Daug labai vilčių Arsenalo komanda suteikė, bet reikia mums visiems ir pailsėti. Bet jo, grįžtant prie šio darbaro, tai tikėkime, kad tas sezoną atidarymą padarysim labai labai įspūdingą. Aš manau, kad apie sezoną gedai gal nešnekam. Ne. Užtenka, užtenka, jo, reikia pailsėti, prišnekėjome ir mes per kiekvieną, nu kiek, gal nedarėm keletos transliacijų, bet beveik po kiekvienų rungtynių darėm live transliacijas, ar ne, dėjom ir tos pačius matchdėjus, tai iš esmės šį sezoną aš manau, kad dėjom dar vieną, ar ne, didelį žingsnį į priekį. Tikrai taip, manau, kad šis sezonas kaip mūsų fanų klubui, bent jau mūsų bendruomenės aktyvume, tai manau buvo proveržio sezonas. Ne, nu tai reikia dar įvertinti ir tokius paprastus dalykus, gal kur kiekvienas tiesiog žiūrovas ar klausytojas to neįvertina, tai profesionalumas, aš turiu omenyje gedo epizodą, ne, nu tai vis tiek, tai čia Hebra jūs nematote, bet kamera stovi, žinokit, beveik sulig dydžiu manim, sulig mano galva, tai, nu, ties tuo dalyku aš manau, daug. Gedas dar padirbės. Gedas dar padirbės, bet aš ką noriu pasakyti, kad ne kiekvienas tas, kas daro profesionaliai, dideliai auditorijai, sugeba išpešti tokią kokybę, kokią iš esmės dabar turime mes, ar ne? Tai aišku, labai galbūt gaila, kad mes negalim gyvų podcastų turėti, ar ne? Tokių, va, kokius dabar turim, nes tai būtų visai kitas dalykas, tai būtų gyvybingumas ir panašiai, nes mus vis tiek skiria atstumai, ar ne? Tai iš esmės dabar kiekvienas narys bendruomenės skirtingose kraštuose gyvena, ar ne, tai Doncė šiaurėje, ar ne, Aidas dabar išsikraustė saloj, pas tave, saloj. Aš vilnietis, ar ne, likęs, Artūras mūsų kitam Lietuvos gale, tai, nu, tas atstumas šiek tiek mūsų, aišku, stabdo daryti gyvus podcastus, bet aš manau, kad kitą sezoną, jeigu mes čianai su begemotu nesusipiksime, tai aš bent jau asmeniškai, tikrai kviesios jūs Hebra, kad kiekvienas prisijungtų ir surasim kažkokią temą padaryti, ar ne, podcast'ėlį. Ja, būtinai. Tai būtinai, man tai, o ką, einame dabar tada mes prie ilgai laukto, iš tikrųjų, kas aktyviai dalyvavo totalizatorių kanonierių, ilgai laukto nugalėtojo paskelbimo, ten iš tikrųjų buvo kova, kaip aš girdėjau iš tavęs bent iki paskutinių turų ir buvo kitaip negu praeitais metais. Buvo. Ir iš tikrųjų mane laimėtojas nustebino, bet dar prie tų laimėtojų sugrįžim, aš tai tu labiau papasakai. Aš pasakysiu, ką mes iš tikrųjų padarėm kitaip, nors ir Aidas jau sakė, dedam lentelę, bet aš paskutinius gal kokius 6 ar 7 turus sakau, nededam lentelės. Kad nebūtų taip, kaip buvo praeitą sezoną. Nes praeitą sezoną pirmoje vietoje esantis bičas, jisai pamatė, kad antra vieta nuo jo atsilieka vienu tašku, trečia, ketvirta jau toli ir jisai tą patį rezultatų, kažnai, bam, tuos paskutinius senais kelis 5 turus suspaudėlėjo ir kaip sakoma, nieks nepasivijo. Čianais įnešėm biškį nežinomybės ir čianais buvo iki paskutinio visiškai, ta prasme, kova. Aišku,
gaila kažkiek, kad pirmos trys vietos nėra. Gal, žinai kaip pirmiausiai, kad būtų tokia intriga. Išvardinam nuo top 5, nuo pačios į pradžią. Nu, davai. Kas nugalėjo totalizatorių ir kas laimėjo marškinėlius. Davai. Gerai, aš pasakysiu, man bus lengviau tada. Tai penktą vietą, iš tikrųjų, kanonierių totalizatorių užėmė Mindaugas Rimavičius. Ketvirtas buvo Gintautas Baltinas. Trečias buvo Marius Karnauskas. Antras liko beveik visą sezoną pirmavęs, kiek aš mačiau lentelėje, Evaldas Naruševičius. Taip. Ir realiai ant paskutinių turų nugalėtojo vardą kanonierių totalizatorių iškovojo Mangirdas Beniušis. Čia buvo paskutinėse turose, gal čia tu labiau biškiai apie turus? Ne, taip, realiai Evaldas visą laiką vedė, aš tik tais ką noriu pasakyti, kad iš šitos penkiulės aš Mariaus Karnausko nežinau. Aš mačiau, kad jisai... Esi matęs, ar ne? Mačiau, kad jisai ten spėjo spėjimus. Nu, kad spėjo taip, bet kad jisai būtų toks aktyvesnis mūsų bendruomenės narys, nes visi šitie išvardinti jie tikrai, tiek Evaldas, tiek Baltinas, nuo pat pradžių Hebra, Mangirdas irgi tikrai žinomas, matomas, tai vat Marijaus aš taip net pažinčiau, turbūt gal iš nuotraukos, bet kas laimėjo Maikutė? Bet va čia yra įdomiausia dalis, iš tikrųjų, kas mus seka aktyviai ir žino, skaito mūsų postus, ką mes postinam. Tai iš tikrųjų čia yra vienas niuansas dėl tų marškinėlių laimėtojų, kad ir kaip bebūtų keista, bet marškinėlius mes padovanosime ketvirtą vietą užėmusiam Gintautui Baltinui. Vien tik todėl, kad mes buvome parašę šiokias tokias sąlygas mažytės prieš prasidedant šiam pasibaigusiam sezonui, kad marškinėlius laimės tik aukščiausią vietą užėmęs kontribi narys. Taip. Tai būtent iš šitų penkių išvardintų narių, top penkių kanonierių totalizatorių, vienintelis Gintautas Baltinas buvo kontribi narys. Tai Gintautai sveikiname su tave, tu laimėjai Arsenalo naujo sezono originalius marškinėlius pasirinktinai. Bet aš tada gal ir taip pasakyčiau, tie keturi kaip paguodos prizą, kadangi mes dabar darome šiokį tokį surprizą, kurį paleisime prieš prasidedant naujam sezonui. Aš galvoju, galbūt mes neverčiam jų prisijungti kontribį, bet mes tiesiog duodam galimybę jiems įsigyti tą mūsų staigmeną kontribį narių sąlygoms. Nu, blemba, žiūrėk, aš galvoju, gal reikia padaryti taip. Vis tiek. Aš manau, kad mes būtume net nesupykę, jeigu ir būtų paskutiniam akimirkom prisijungę prie kontribį šitą hebrą, ne? Nu, nebūtume turbūt labai supykę. Prizų kažkokių mes turim, bet remėjų jau prizų nelabai galima atiduoti, tai yra keletą knygų. Dar yra kelios knygos likusios, ar ne? Tai aš manau, kad antrą, trečią vietą, Hebra, kas užėmėt, mes aišku dar lentelį dėsime. Tai rašykite man. Tai Mangirdas ir Evaldas. Jo, tai Mangirdas ir Evaldas, jeigu domins prizas, knyga, tai parašykite į bendruomenę. Apie ką knyga? Nu, tai čiagi apie šitą Vilniaus Žalgirio, kaip jinai, aš turiu, anapus turiu. Tvoros, ne, neatsimu, kaip jinai ten vadinasi, bet žodžiu, šita knyga ir, o, blemba, pirmai vietai gal reikėtų tą prizą padovanoti, tą, kaip tu galvoji? Gerai, Mangirdui. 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 Antrą, trečią, tegul kontribistų sąlygomis galės nusipirkti tą staigmeną. O Mangirdui, nu, davai, padovanokim tą. Mūsų staigmeną, gerai. Mūsų staigmeną, gerai. Jeigu jisai sutiks. Jo, Mangirdui parašyk, jo. Jo, parašyk, mes kai išleisime oficialiai mūsų naują staigmeną, kuri va, bus netrukus, gal mėnesio laikotarpį, nu, tai mes tau nemokamai teiksime. Gerai, žiūrėk, dar gedai, užbaigiant sezoną šitą, savo įspūdžiais pasidalink. Kaip aktyviai Hebra lankėsi Emiratuose? Žinok, va šiandien, iš tikrųjų, skrisdamas lėktuvų į Lietuvą, tai va, buvau, taip galvojau, iš tikrųjų, apie tuos mūsų tris metus, kai mes šiandien su tą veiklą užsiemam. Tai iš tikrųjų, taip, ten pirmas sezonas, antras sezonas, dabar mūsų čia trečiasis baigėsi, jeigu neklysiu oficialus. Nu, mes kažkaip ten jo, kažkas tokio. Tai, pilnas, man atrodo, trečias gaunasi. Taip, praeituose sezonuose buvo taip, kad ten vienas varžybas po 25, po 30 žmonių būdavo, bet būdavo į tas varžybas, kurios labiausiai domina, intriguojantis varžybas, United, Sparsai, City, Chelsea. Šį sezoną, tai dėl visiems tam tikrų suprantamų priežasčių, tų bilietų į antrą sezoną pusę gavom labai ribotą kiekį, po 4, bet aš taip pagalvojęs pasakyčiau, kad šis sezonas būtent ir aš vadinu proveržio, nes realiai į kiekvienas namų rungtynes atvažiuodavo lietuviai.
Absoliučiai kiekvienas, nesvarbu prieš ką žaistum, prieš Bournemouth, prieš Southampton, prieš Brighton, prieš Belenka. Iš toliau ar arčiau atvažiuodu, nu, tai mes vis tiek supraskime, kad... Į kiekvienas varžybas. Į kiekvienas varžybas, nebūtinai iš Lietuvos, iš Anglijos. Plius, plius nebuvo taip blogai ir pradžioj sezono, į kiekvienas rungtynės mes dar gaudavom po 20, po 25 taip. Bilietus, tai būdavo tų lietuvių. Jau artėjant į antrąjį sezono pusę į galą, jau pradėjom gaut po 4, po 6. Nu tai kai Arsenalas buvo top of the table. Bet jo, mane džiugina iš tikrųjų, galiu pasakyti, tie, kurie atvažiuoja, tikrai faina susitikti, padaryti epizodą, kažkokį to laiko daug nėra, bet vis tiek ten stengiasi, kiek įmanydamas padaryti kažką, bent jau paprastai, bet bent jau parodyti, iškrės kitus žmonės, perduoti tą visą emociją. Tai, sakau, man labai patiko šis sezonas, aplamai faina pabendrauti, susitikti, nueiti į tą patį bokaliuką, pakelti, nueiti į varžybas, pasidalinti emocijom, pašnekėti apie tą patį sezoną, tos nuomonės įsiskiria, padiskutuoja. Nu, sakau, sezonas buvo wow, tiek komandai, tiek mums kaip fanų klubui. Aišku, nu, ta prasme tavo, kas stebi video ar ne, tai ir etatinius veidus tikrai matydavome, ar ne, bet ir tikrai nemažai naujų veidų būdavo, jo, vis ateidavo naujų veidų. Nu, tai tas džiugina, aišku, aš pats save greužiu šiek tiek, kad neapsilankiau šį sezoną, nu, bet, kaip sakoma, kiek viskam yra savas laikas, tai manau, kad kitą sezoną tikrai patriukšmausim. O ką žinau, šį sezoną uždarant turbūt tiek, ar ne? Apie kitą sezoną galim šiek tiek pasikalbėti. Nu tai jau kaip ir kalbėjom ir live transliacijų ir dabar šiek tiek užsiminėm. Dar nenorim išduoti, kas tenais per tokią staigmeną, bet nu, tai bus unikalu, aš manau vis tiek, ar ne? Na, aš manau bus ir unikalu, manau bus labai aiškiai parodanti meilę žmogaus klubui pačiam. Taip pat pasididžiavimas ir iš kur tu esi. Iš kur mes esame, taim. Aš manau, viskas bus sudėta į vieną, labai paprastai, bet labai aiškiai, ir aš manau, kad tas dalykas futbolo gyvenime yra vienas svarbiausių kaip fanui, tai čia galbūt kas labiau suprasti, jau supras, bet... Jo, bet šiaip reikia gal paminėti būtinai tą dalyką, kad nu Lietuvoj tokio autentiško dalyko nu tikrai niekas neturi. Nu, turi, okei. Okay. Bent jau aš nežinau. Nu, ta prasme, galbūt lietuviški klubai, mes nekalbėkime apie tenais krepšinę Žalgirį rytą, tenais kitas komandas, ar tenais galbūt Vilniaus A lygos futbolo kažkokias komandas, bet būtent kaip bendruomenė, ar ne, ne kaip klubas Arsenalo. Tai aš manau, kad nu čia lemba nelabai turbūt, aš bent jau prekybai kažko panašaus tikrai nesu. Aš manau, paprastai unikalu bus. Jo. Į prekybą, aišku, neįsimenu, mes gijokavome. Na, maksimoje negalėsim. Ai, va, dar ką noriu pasakyti, iš tikrųjų, tai va, tikrai reikia pasakyti, pabrėžti tą dalyką, kad tai bus labai ribotas kiekis. Jo. Ir aš nemanau, kad mes paskui dar užsakinėsime. Nu, pirmas ratas ribotas, nu, žiūrėsim, nu, jeigu Hebra čia, kaip sakoma, šluos, bet... Bet aš manau, kad čia bus labai tas unlimited, toksai additionas ir... Limit edition, ne unlimited limit. Jo, nu, unlimited limit, jo. Tai kas suspės, tas suspės ir aš labai tikiuosi, kad galėsim pasidžiaugtis. Gerai, tai Gedai, o kito sezono planai klausyk dabar mes. Jau vėlgi buvau užsiminęs, tai pirmas dalykas, tai taip tikrai mes, aš bent jau asmeniškai, kol kas likęs čia vienintelis vilnietis. Tikrai, Aidas paliko ten. Aidas paliko mane, jo. Tikiuosi, kad nors blemba turime mes dar vieną vilnietį. Tikrai reikia įkalbinti. Aleksas, matai, filmmakeris, jisai grafinio dizaino. Bet šiaip Hebros jūs tikrai vilniečių yra pilna, aš tikrai žinau, ir Dariušas tikrai yra vilnietis ir užkėties Arsenalo fanas, ir su juo, aš manau, būtų smagu pasikalbėti, tai Dariušai, klausyk, tikrai, man atrodo, vienas iš pirmųjų būsi, kuris būsi pakviesas, Marius Dumalakas, ai ne, Marius gal. Aš žinai, su ko norėčiau, kad tu pašnekėtum gyvai, iš tikrųjų, kad ir šitą pačiam bagiamoto sapnį, jeigu neklystu, iš Vilniaus yra... Tas žmogus, kuris vienus geriausių komentarų parašo, Vaidas Neliupšys. Vaidas, ne? Neliupšys, vyros, Vaidas Neliupšys. Jo, bet ar jisai vilnietis? Man atrodo, jisai labai protingus komentarus parašo. Jeigu jisai vilnietis, aš jam kažkada siūliu, sakau, prisijungi laifą, bet jisai... Nu, bet jis kandžius parašo. Jo, bet jisai nieko neparašo. Bet jisai mano nuomonė dažnai neapsitinka. Bet būtų įdomu. Ne, tai jo, šiaip Hebros tikrai vilniečio, žinau, kad yra neblogos, tai tikrai. Aš sakau, jeigu turit minčių, parašykit, bet aš taip noriu ne tik apie vien tik futbolą, bet, nu, taip apie Arsenalą, bet kažką gal, žinai, biškį ir daugiau pasikalbėti. Aš manau, kad tikrai kažkokį tai tokį, kaip sakoma, kaip čia įvardinti geriau, kažkokį formatą, bet kokiu atveju sugalvosime, ar ne? Nu, bet aišku, reikia Hebra ir jūsų, kad begemotas būtų pamaitintas.
tai reikia jūsų, kad mes čia galėtume žinai daryti epizodus. Toliau kalbant, tu pats, aš manau, važiuosi toliau, ar ne, su tuo pačiu, ką darai? Jo, aš manau, tęsiu, galbūt pasistengsiu biškį kažkiek pakeisti kažko, nes vis tiek tie video daug maž kartojasi, vietos skiriasi, kažkokį irgi bandysiu gal turint sugalvoti, bet čia sakau, viskas labai kaip gaunasi labai greitai, ekspromtu, nėra lengva tai padaryti, tavo mintyse būna iš pradžių vienas, atrodo, tu padarysi gerai, paskui tu staiga matai, kad tavo planai keičiasi, darai kitaip, kitas dalykas, tu grįžti namo, galvoji, nu, šį kartą tikrai skirsiu laiko, pasidėsiu labai daug. Pabandysiu padaryti tikrai jau labai gražiai viską, bet iš kitos pusės tu pagalvoji, mes tai darome dėl savęs, dėl tų pačių realiai ten 100-200 žmonių ir tai pagalvoji, gaiš savaitę, apdirbinė tą video, bet aš manau reikės vis tiek kažkada. Kažkada jo, reikia pradėti jo. Vis tiek. Nu ir žiūrėsi, gal kažką ir su Aidu sumastysit, ar ne? Nu, jo. Mažu, mažu. Mažuoju Aidu, jo. Nu ir viskas, ir šita, ir ką, dėl bilietų, aš nežinau, ar yra kažkokių žinių. Kol kas ne, laukiu žinių iš Arsenalo, kokia bus nuostai, žinau, kad tikrai bus pasikeitimų. Labai dar ten jie bando, yra keli modeliai, kaip bus fanų klubams su bilietais, pagal kiekybę narių klubo, pagal lankymąsi stadione, pagal aktyvumą fanų veikloje. Dar nenuspręsta, bet aš tikrai žinau, kad gausime kitą sezoną kiekvienas rungtynės daugiau negu jau po 4 bilietus. Šitą tikrai esu patvirtinta iš Marko, man jau bent jau atsintė Markas tokią žinutę. Tai aš tikiuosi, kad nu minimum 10 gausime kiekvienas varžybas. Bet reikia suprasti vieną dalyką. Hypas didelis. Didelis. Ir jisai bus didelis. Čempionų lyga. Čempionų lyga, taip. Ta prasme, tai jeigu brandolys išlaikomas pagrindinių žaidėjų, o ant top kažkas nusiperkama, mes būsim minimi tarp kandidatų laimėti Premier lygą. Taip. Vienareikšmiai, ta prasme, vienareikšmiai. Hypas bus, bent jau pusę, pirmoji sezono pusė, hypas taip, bus taip, tikrai ir taip. Bilietų bus neįmanoma nusipirkti. Nes mes čia dabar nebusim tie tokie, nu, įvardinkime, mes buvom top 4 underdogai, gal taip, taip įsireikšt, ar ne, galima sakyti. Buvom už brūkšnio top 4 realiai. Dabar mes čia top 4 net nebus kalbų kitą sezoną. Čia bus, ta prasme, dėl titulo kova. City, United, mes, Chelsea bus vardinami tie, kurie gali kovoti dėl titulo po šito sezono Arsenalo. Ir aš manau, kad tas labai stipriai įtakos bilietus, nu, bet tai čia neužbėkim dar vykiam už akių, ar ne? Dabar tiesiog, ką dabar mes norim padaryti, tai palsėti, ar ne? Šiek tiek. Jo, palsėti ir galvoju, tie, kas planuoja bent jau masto į Community Shieldą. Rūpjūčio 6, ten taip. Gaunasi savaitgalis, tai kiek žinau iš Arsenalo greičiausiai bus duota mūsų fanų klubai tam tikra. Gal tik reikėtų gedai paaiškinti, kodėl mes Community Shieldą žaisim? Dėl to, kad City's laimėjo FA Cup prieš United ir laimėjo lygą, automatiškai antra lygos komanda žaidžia draugišką turnyrą, draugiškas varžybas čerti su nugalėtojais FA Taurės, taip, taip ir gavosi. Tai aš manau, puiku grįžti į Wembley stadioną, Wembley stadionas Arsenalo fanų bent jau vadina kaip antraisiais namais. Community Shieldą mes su Arteta jau esame laimėję prieš Liverpoolį. Su Aubameyangu. Su Aubameyangu, su Lacazette'u. Tai aš manau tikrai bus faina grįžti, bus pilnas stadionas. Tai ten bilietų turėtumėm pasak Arsenalo gauti ir mūsų fanų klubas. Tai ką domins tą galimybę, dar aišku yra laiko, nežinau jokių sąlygų, nežinau ar tikrai gausime. Bet ką domina, tai rašykite į bendruomenę arba man asmeniškai ir kažką jau bandysime derintis. Nes, nu, apsilankyti Wembley, čia, nu, lemba. Čia yra jėga. Tarp kitko futbolo biletai, galiu pasakyti, brangus nebus. Ten maksimali kaina, kuri gali būti 40-50 svarų, nes čia yra čerti turnyras. Tai ten... Nu ir plus pabūti... 90 tūkstančių stadionų. Tem ant tem, ar ne, jo. Dalina, vienai pusėje vieni, kiti... 40-40 ir ten lieka sponsoriams ir panašiai. Nu ir ką, žinau, tiek turbūt, ar mes dar norime kažką. Taip pagrindinė iš tikrųjų mintis mūsų ir buvo konkursą kanonierų stalizatoriui, paskiau papostinsim dar ir su taškais nuotrauką. Ir šiek tiek pablevizguti. Nu pasivaidenti, kad mes čia esam begemoto skrandyje. Iš tikrųjų, čia mes esam, galima sakyti, begemoto skrandyje. Tai yra rūsys, hebra. Mum yra skirtas minus pirmas aukštas rūsys Arsenalo fanams. Gerbiamas savininkas netgi yra pasakęs, kad turėjo čia pasiūlymų ir iš kitų, ar ne, futbolo komandų. Bendruomenių. Lietuvos bendruomenių, bet jisai sakė... Čia raudona. Čia raudona, Arsenalas ir viskas. Tai hebrytė, šalikai... Nusmurgė, nesvarbu, maikės, ką turite, kas nebenaudojama, kas dyla, dūla spintoje, neškit Giedriui. Giedrius tikrai atrašė naisvietą, ar ne? Taip. Jeigu nežinot Giedrius, rašykit mums į bendruomenę.
Tai tiek. Šapaguosti, suspardom ir paduodam, nusinaitę nusišluosti.